Ačiū. Kairys 5-6, 20. Dešinys 5-6 ir plus. Ir 24-40, kairys 4-6, greitas. 4-6, greitas. 70. Trapli 20, kairys 4-5-20. Dešinys 5-20, kairys 5+. Kairys 5+. Ir dešinys 4-3, ir dešinys 2-30. Dešinys 3-80. Kairys 3-4-40. Kairys 4-40, trapli 40, dešinys 2, trapli 50. Dešinys 3, trapli 40, kairys 4-5-20, kairys 5-50. Kairys 4-5. 20, kairys 5-50. Trapli 20, kairys 4-5. 50. Dešinys 3-4-30. Trapli 30, dešinys 5-30. Kairys 4-5+. Kairys 4-5+. Kairys 5-20. Kairys 2-30. Trapli 30, dešinys 3-2-30. Kairys 2-30, dešinys 4-5+. 80. 30, dešinys 4-5+. 80. Trapli 30. Kairys 2-3-40. Kairys 5, trapli 30, dešinys 4-5+. 20. Kairys 5, trapli 30, dešinys 4-5+. 20, kairys 4-5+. 4-5+. 250. Trapli medžio 50. Dešinys 4-5-20. Kairys 4-5+ per trapliną. 4-5+ per trapliną. Šitą 50. Trapli 200. Įkliūtis į kairį, į keliuką. Siauras, irgi. Dešinys 3-30. Trapli 40. Kairys 3-4-30. Kairys 2-50. Trapli 30. Dešinys 2-30, kairys 1-2-50. Trapli vidurių 30, dešinys 1-1-20. Trapli 40, kairys 4-5. Ir trapli 40, dešinys 9. 5, trapli 40, dešinys 9. Kairys 2-3-50. Dešinys 2-3, per trapli 20, kairys 4-50. 50, trapli 80. Trapli 40, kairys 2-50. Trapli 20, kairys 2 ir kairys 2 per trapli 40. Trapli 20, kairys 2 ir kairys 2 per trapli 40. Dešinys 1-20, dešinys 3 per trapli ir dešinys 2-40. Kairys 2 ir kairys 3 per trapli 30. Kairys 2, kairys 3 per trapli 30. Kairys 1-40. Kairys 1-2-70. Dešinys 1-2 per trapli 50. Trapliną 70, dešinys 4-5+, per trapliną. Dešinys 4-5+, per trapliną. Čia atsakai. 40. Kairys 3-4-30. Dešinys 1 per trapliną 30. Kairys 1-2-20, trapliną 40. Trapli ir kairys 3-20, trampli 30, dešinys 3 per trapliną 30. Kairys 2, trapli 20, dešinys 5-6. Trapli 20, dešinys 5-6. 20, kairys 6-5+. 6-5+. 40. Trapli kairys 3-4-30. Trapli 40. Trapli 20, dešinys 4-4. Ir trapli 1-40. Trapli 20, kairys 5-6. 5-6. 20, trapli 30, dešinys 2-4. Per trapli 20, kairys 3-50. Trapli 50, trapli 20, kairys 3, nuo kelio siaura 20, dešinys 2 ir trapli 40. Trapli 20, kairys 5+. 30, dešinys 9. Per anksti biškį. Ramiai. Ir kairys 2, 30, dešinys 3, 20, trapli kairys 5-6 į kelią. Trapli 20. Trapli 100. Labai gerai.